Sveiki visi, aš esu Vaidas Saldžiūnas, laidoje, na, savo rubrikoje šį kartą be Algio. Tiesiai jums atstoja Algi šitas NATO blanknotėlis, kurį gavau NATO summite, labai vertinga iš tikrųjų dovana. Bet pakalbėsime galbūt ne apie tai, aišku, ne apie NATO summitą, tai ką šią savaitę susikaupė. Daug įvykių, iš tikrųjų norėjau gal netgi antrąjį daryti šitą laidą, bet neveltui pralaukiau, nes dėl kelių priežasčių. Tai, aišku, pagrindinė tema atrodė savaitės pradžioje Krymo tiltas, Krymo tilto boom, drono ataka. Ir priežastis pirmoji, kodėl laida yra daroma šiandien, reikėjo sulaukti Rusijos reakcijos. Nes pirmosios reakcijos dažniausiai tai būna žodinės, kažkokios tai šoko, būna pažadai, iš Putino buvo pažadas atsakyti, kaip visada. Ir pamatėm tą atsaką. Ar antroji priežastis buvo plačiau panagrinėti ukrainiečių tikslą? Koks čia buvo tikslas šitos atakos? Tai trumpai ne, ir neapsistojant prie Krymo tilto, pirmiausiai apie Rusijos reakciją, tai matėme, aišku, per pastarąsias dienas. Rusijos atakos prieš, pagrindinę, Odesos uostą. Dabar visi jau kalba apie grūdų eksporto stabdymą, kadangi Rusija skelbia blokadą, grasina skandinti laivus, neva tai visi laivai, kurie plaukia iš Ukrainos uosto, bus vertinami kaip gabenantis ginklus ir todėl taps taikiniais. Ir be to, aišku, Rusija sudavė tą raketinę ataką Odesos uostui, bet ir ne tik. Va čia yra įdomumas. Krymo tiltas, kai pirmą kartą buvo atakuotas pernai metų spalį, tada irgi iš Rusijos buvo galima laukti įvairių reakcijų ir sulaukti tai, ką iš esmės galim pasakyti Hitlerio momentas 40-ųjų metų. Vyko mūšis dėl Britanijos, vokiečiai buvo, na, jau gerokai prispaudę Britų pajėgas, Britų karališkas oro pajėgas, radarai buvo sudaužyti ir atrodo, tai reikėjo dar labiau paspausti, būtų pelnyta oro viršenybė virš Britanijos, Luftwaffe galėjo teoriškai tai pasiekti. Bet vienas Berlyno bombardavimas, viskas apsikeičia, vokiečiai nusprendė susitelkti ties Britų miestais, pagrindė Londoną, atakuoja Londoną, tai leidžia atsikvėpti Britų karališkosioms oro pajėgoms, net nereikia Britų sakyti karališkos oro pajėgos, tikrinis žodis, visos didžios raidės. Ir tuo metu Britai atsikvėpė ir duoda vokiečiams į kaulus, mūšis dėl Britanijos yra laimėtas. Ką daro Rusai 22 metų spalio 10 dieną, tą patį kartoja. Vietoj to, kad savo kruizinės raketas, dronus, balistinės raketas nukreiptų į frontą, į vadavietes, į tiltus, per kuriuos gabenama karinė technika, jie smogė pirmiausiai sostinėje, aišku, kitiems objektams, kitiems miestams, taikosi infrastruktūrą. Žodžiu, keršto ataka prieš Ukrainos miestus, siekiant įbauginti, siekiant palikti šalį be elektros energijos. Jiems tai, kaip jau dabar žinome, nepavyko ir sukėlė priešingą efektą, tai yra iššaukė vakarų karinę pagalbą. Tai, ko anksčiau Ukraina neturėjo, tai yra vidutinio ilgojo nuotolio vakarietiškas oro gynybos sistemas, tai jie jų sulaukė būtent po šitų atakų. Tada tik tai atsirado ir Nasamsai, ir IRST, ir Patriotai, ir visi kiti, ir aišku, jų yra nepakankamai, jie daugiau yra skirti ginti Kyivą, tačiau net jeigu Rusai kartoja savo šitas apšaudimo operacijas nekartą, stengdamasi tą saturaciją raketų apšaudimais padengti ne tik tai patį Kyjevą, ne tik tai sunaikinti kritinę infrastruktūrą, bet ir pralaužti oro gynybos visą tą skėtį ir sunaikinti oro gynybos sistemas arba išeikvoti oro gynybos raketų atsargas, tai jiem iki šiol irgi to iki galo nepavyko padaryti. Šį kartą Rusai stengiasi bent jau panašu daryti, elgtis šiek tiek kitaip. Iš pirmo žvilgsnio tai yra labai panašus atsakas, smūgiuoja belenkur į Odesą, aha, reiškia, jūs norite eksportuoti grūdus, neleisime jums grūdų eksportuoti ir štai jums dar į Odesą smūgiai į grūdų terminalus, į saugyklas, į administracinius pastatus, į patį uostą, suduodami raketų smūgiai, dronų smūgiai, galima išskirti beje irgi tokį dalyką, kad suorganizuota pakankamai greitai šita ataka, bet ir kartu skubotai. Nes tai išduoda, kiek buvo panaudota raketų, tik keliasdešimt, palyginus su tuo, kas buvo pernai, kai vien spalio 10 buvo paleista berods apie 100 kruizinių raketų ir dronų ir balistinių raketų. Šį kartą dvigubai, trigubai mažiau,
Kadangi vis dėlto tų atsargos rusiškų raketų yra na, ne visiškai išsekusios, taip kaip buvo čia visokių svarstymų, kad jos jau tuo išseks, jau jų nebeliko, jau strateginės atsargos yra naudojamos. Tai matome, kad nėra tik galo tiesa, jie sugeba pagaminti, sugeba naudoti kažkiek, tai po nedaug, bet vis dar sugeba gaminti. Bet vis dėlto tai nėra tas didysis skaičius, ką jie šaudė pernai metų, tai buvo iš viso apie 1000 raketų ir dronų panaudota per tą keršto kampaniją. Šį kartą smūgis su keliasdešimt raketų ir dronų. Tarp šitų raketų yra H-22, dar kartą pabrėžiu, H, ne KH, kaip kažkas mėgsta, daug kas iš tikrųjų mėgsta rašyti, ne X, rusiška X yra H lietuviška, siminkite tai visiems laikam. H-22, tai yra priešlaivinė raketa skirta naikinti lėktuvnešiams, bet kaip ir šitam kare daug kas vėl nustebo, kad priešlaivinės raketos pasirodogi iš tikrųjų yra skirtos ne tik tai laivams naikinti, bet jis galim panaudoti ir sausumos. Atakose gali atakuoti taikinius sausumoje, tai turi būti aišku pakankamai dideli, aiškus taikiniai, iš tos raketos nėra tikslios, jos vis sugeba pataikyti ir gyvenamosius pastatus ir dar kažkur, tai kaip ir aišku, krizinės raketos rusiškos nėra, nepasižymi dideliu taiklumu, bet pats šitas veiksnys, kad priešlaivinės raketos galima naudoti sausumos taikinių atakavimui, yra labai svarbus, žiūrint net ir iš mūsų pusės, na, bent jau iš mūsų sąjungininkų pusės, arba mūsų draugų, broliukų galų gale, tai reikia prisiminti, kad tiek Latvijai, tiek Estai prieš laivinės raketas perka, Latvijai NSM, norvegiškas, kartu yra su amerikiečiom technologijom, prieš laivinės raketas, o Estai iš Izraelio perka taip pat kruizinės raketas, kurios yra priešlaivinės originaliai, bet taip pat galima atakuoti taikinius pasiekiant Sankt Peterburgą, Pskovą arba netgi šiek tiek toliau esančius taikinius. Tai estams ir latviams šitas bus labai aktualu. Ateityje, kai jie tokias raketas turės, aišku, karas rodo, kad neišvengiamai labai svarbu yra raketų skaičius, kai tu turi pajėgumą, tu paleidi jį išnaudoji, tu turi iš karto turėti omeny, kad tau reikės rezervo, jeigu tu norėsi šaudyti, tau reikės išsaugoti tas raketas. Tai šitą restams ir latviams reikės turėti omeny. Mes tokių priešlaivinių raketų kol kas dar oficialiai neplanuojame, neoficialiai galiu pasakyti, kad yra tokie planai, bet jie nėra prioritetų sąraše. Ir apie konkrečias sistemas dar anksti kalbėti, kažkada tai jie matyt bus. Kurį laiką pasitenkinsim žodis, aišku, skambiai atrodo, pasižiūrėjus keletą metų atgal, kai tai atrodo kažkokia mokslinė fantastika, dabar planuose, kai yra atakams raketos, kurių irgi ukrainiečiams reikia, tai Lietuva šitas raketas irgi turės ir turės galimybę smogti taikiniams Rusiją. Kitas Krymo tilto atakos aspektas, tai yra, kodėl ukrainiečiai apskritai tai padarė. Reikia nepamiršti, kad rusai smogė ne tik tai grūdams, taip paprastai išnekant, ne tik tai Odesos uostui, ne tik tai miestui, bet ir smogė oro uostui. Tai yra tokia kaip ir karinė bazė, aviacijos didžiulė bazė, nuo šalto karo laikų likusi Školinė oro uostas, Školinė aerodromas, tiesą pasakius, jis tiesiog vadinasi netoli pačios Odesos, atakuotas ir pirmąją karo dieną, ir per pastaruos metus ir pernai pavasarį, ir vasarą, ir šių metų pavasarį, ir vasarą atakuotas. Žodžiu, šitas taikinys buvo ne vieną kartą, bet jisai svarbus tuom, kad ir kiek rusai atakuotų šitą aerodromą, iš jo vis tiek ukrainiečiai sugeba surenkti dronų atakas. Būtent iš čia kyla dalis dronų, kuriais ukrainiečiai tiek sugeba žvalgyti Chersono sritį, tiek jais smogti pačiam Krymui. Kryme esančiams objektams. Ataka, aišku, prieš tiltą buvo surenkta ne oro dronai, ne ore skraidančiais dronais, bet būtent tais jūriniais dronais. Koks konkrečiai tai buvo panaudotas, na čia dar yra ginčiajimas, ar tai buvo garsieji, kuriems daugelis mūsų aukojo pinigus 3 ar 4 jūriniai dronai, ar tai buvo kitos rūšies dronai, dabar gal ne taip svarbu, bet svarbu tai, kad kelios dienos prieš šitą ataką prieš konkrečiai Krymo tiltą, kuri buvo iš dalies sėkminga, buvo bandymas iš ukrainiečių pusės surengti masinę ataką prieš objektus Kryme, įskaitant Sevastopolio uostą.
Ta ataka nelabai pavyko ir šį kartą rusų atsakas ir būtent buvo į Školinį aerodromą. Tiek iš karto po Krymo tilto atakos, tęsiant kelias dienas iš eilės, buvo jis atakuotas, stengiantis sunaikinti kiek įmanoma daugiau infrastruktūros aplink patį aerodromą, kur galbūt gali būti arba dirbtuvės, arba saugyklos, kur saugomi patys dronai. Pati Krymo tilto ataka galbūt nėra tokia reikšminga, apie tai jau daug yra iš tikrųjų kalbėta, pažeistos konstrukcijos, bet geležinkelio tiltas, kurio gabenama karinė technika, nėra pažeista ar sunaikinta. Praėjusiu kartą tai truko, aišku, 5 ar 6 mėnesius remonto darbai, kol buvo visiškai atnaujintas tiek eismas, tiek apskritai gebėjimai gabenti visais tiltais, kurių iš tikrųjų Krymo tilto, mes vadiname vieno tilto, iš tikrųjų ne vienas tiltas. Bet užtruko tie remonto darbai, šį kartą tie remonto darbai galbūt užtruks dar trumpiau, gal ir ilgiau, bet esmė, kad tokios žalos nėra didelės padaryta, kaip galbūt manyta, arba kaip galbūt norėta ar siekta. Bet ką tai rodo apskritai apie Krymo tilto ataką? Na, aišku, čia galima džiaugtis iš vienos pusės, čia tas irgi mūsų požiūris yra, mes labai džiaugiamės emociškai remdami ukrainiečius, kad hihihaha sunaikino Krymo tiltą, na, iš tikrųjų nesunaikino, ar bent jau padegė Krymo tilto, pažiūrė konstrukciją, valio, šlovė, Ukrainai, dega okupantai, viskas yra taip puiku. Bet atmetant šitas emocijas, atmetant tai, kad nebuvo padaryta tokia didelė žala, dar yra labai svarbu pastebėti, kodėl ukrainiečiai taikosi tokius objektus kaip Krymo tiltas, kaip karinės bazės ar municijos sandėliai pačiame Kryme, vadavietės, nes tai yra jų operacijos dalis. Reikia nepamiršti, kad Ukraina vis dar vykdo savo kontrpuolimą, tai galima buvo jau šiek tiek pamiršti pastaruoju metu, nes kontrpuolimas prasidėjo birželio pradžioje. Dabar jau yra Liepos galas, jisai vyksta, bet jis atrodo yra įstrigęs. Ir nepavyksta niekaip pralaužti tų gynybinių įtvirtinimų ukrainiečiams. Ir ukrainiečiai ką daro, kas yra susiję su kontrpuolimu, atrodytų visiškai logiškai, stengiasi atakuoti į gylį. Į gylį, kuriame yra Rusijos vadavietės, šaudmenų sandėliai, kur juda pastiprinimai, iš kur galų gale patys rusai gali rengti atakas, tai yra tie patys aerodromai. Tiek simboliniai, tiek realią vertę turintis priešininko taškai. Kartais pavyksta, kartais nepavyksta, kartais tie smūgiai yra daugiau simbolinio pobūdžio ir prie to jau kaip mes prie gero įpratinom, nes jeigu jau ukrainiečiai sugebėjo suduoti ne vieną smūgį Krymui, ne vieną smūgį Krymo tiltų galų gale, patį Kremlių sugebėjo atakuoti kažkas tai su Ukraina susijęs. Tai, na, tikėtina, kad dabar jau tos atakos atrodo mažos vertės, bet iš tikrųjų jos yra didelės. Problema ta, kad jos neduoda realios kol kas naudos, kaip ir pats Ukrainos kontrpuolimas. Prie kontrpuolimo tuo galima bus pereiti, bet dar vieną dalyką pamiršau paminėti apie šitas atakas. Kai kalbama iš Rusijos pusės atakuojant Odesą ir visą situaciją, kuri susijusi su grūdais, tai yra Rusija taiko efektyvę blokadą Ukrainos, ne tik tai Ukrainai stengiančiai eksportuoti grūdus, kelia sąlygas dėl grūdų eksporto susitarimo atnaujinimo tiek Turkijai, tiek kitoms šalims. Tai yra, aišku, ir šantažas iš Rusijos pusės, nes Putinas labai atvirai įvardijo savo sąlygas dėl to, kad mes galime atnaujinti grūdų tiekimo susitarimą, jeigu bus įgyvenintos mūsų sąlygos, kurios Ukrainai ir apskritai vakarams yra nepakeliamos, nutraukti kai kurias sankcijas, pavyzdžiui, dėl Swift'o, atnaujinti trašų tiekimą per Odesą, kas apskritai atrodo yra nesveika, turint omeny, kokioje padėtyje yra Rusijos ir Ukrainos švelniai tariant santykiai. Jie vis dar nėra iš Rusijos bent jau pusės karas. Oficialiai vis dar tai yra iš Rusijos pusės speciali karinė operacija. Galbūt mums tai nerūpi, nes visi suprantam, kad tai yra karas ir niekaip taip tai nepavadinsi. Bet iš Rusijos pusė apsimeta, kad tai vis dar yra speciali karinė operacija, o ne karas. Kita vertus, blokada, tai kas jau prasideda šiandien, iš esmės reikštų karo veiksmą. Nes blokadą galima vertinti kaip karo veiksmą. Ir jeigu Rusija iš tikrųjų ryštųsi atakuoti laivus, kurie gabena grūdus, motyvuodama tuo, kad ten nevagabenome ginkluoti ar šaudinis ar panašiai, ar tai galima būtų vertinti kaip to šalies, kuriai priklauso na, tas laivas užpuolimą, tikėtina, kad situacija būtų sprendžiama vietoje ir labai mažai tikėtina, kad tai būtų vertinama kaip karo veiksmas. Rusija, viena iš priežasčių, kodėl Rusija
apskritai vengia vadinti karą karu, o tik tai šitą operaciją, yra ta, kad tai yra susijęs su Bosforo Dardanelų sąsiauriais. 1936 metų Montre konvencija nurodo labai aiškiai sąlygas, kokie karo laivai, be kitų sąlygų, kokie karo laivai ir kiek jų gali būti Juodojoje jūroje, kalbant apie šalis, kurios ribojasi su Juodąja jūra. Šiuo atveju yra labai svarbus, aišku, Turkijos vaidmuo. Turkija, kuri kontroliuoja minėtus sąsiaurius, gali leisti įplaukti tiek kitų šalių karo laivams, tiek aišku, Juodosios jūros regiono šalių karo laivams, neribojant jų tonažo, bet ribojant, tarkime, jų skaičių. Jeigu yra karo situacija, Turkija pasilieka savo teisę blokuoti, ką jinai tiesiogiai ir padarė ne kartą šio karo metu, neleista buvo kelis kartus įplaukti rusų karo laivams, vienam leidžiama praplaukti, kitiems neleidžiama. Todėl, kad vienas yra registruotas Sevastopolyje arba Novorosijske, o kiti yra atplaukę iš Baltijos jūros, sorry, vyksta karas, Turkija vertina tai kaip karą ir mes jūsų nepraleisime ir Rusija, kad ir kokia galinga bebūtų, kad ir kaip piktų batų apsimestų Lavrovas, nieko jiems nepavyksta ir laivai turi apsisukti atgal, plaukti pro Sueco kanalą. Tai čia tokie atvejai yra buvę. Šiuo atveju, kai kalbama apie tai, kad kažkuri tai šalis, galbūt Turkija, galėtų imtis tų krovininių laivų apsaugos, tai reikia visuomet paklausti tokio klausimo, kodėl Turkija tai turėtų daryti. O kas jie iš to? Kokia nauda? Turkai nieko kito nedaro pastaruoju metu, kai pastebėjo, tik tai žaidžia savo žaidimą, visą laiką, aišku, jinai žaidė savo žaidimą, bet dabar labiau akivaizdu, turi būti kažkokia tai nauda. Kodėl jinai turėtų rizikuoti saugoti laivus nuo rusų? Ir kaip jinai tai galėtų padaryti? Techniškai, Turkijos laivynas šiuo metu yra tiek laivų skaičiumi, tiek pajėgumais, kuriuos tie laivai turi, yra pranašesnis už Rusijos Juodosios jūros laivyną. Bet realioje situacijoje niekas nevyksta taip, kaip ant stalo, kad būtų kažkoks tai laivų mūšis, kad vienas turi pranašumą kiekybinį ir jisai teoriškai yra jau būsimas laimėtojas. Yra daug nežinomųjų, vienas iš nežinomųjų yra apskritai, kaip Rusija pasielgtų Turkijos atveju, jeigu Turkija iš tikrųjų nuspręstų, dėl nežino, kaip įtikinta, kad jai tai apsimoka. Kas turėtų, jei Turkijai būtų pažadėta, kad Turkija imtųsi laivų apsaugos, net jeigu tai padarytų, ką tokio atveju darytų Rusija, ar jinai atakuotų turkų laivus, kaip jinai atakuotų turkų laivus, ar tai būtų situacija, kuri galbūt jau dabar klostosi, tai yra blokada daroma minomis. Nebūtina tau blokuoti Ukrainos uostų vien tik tai savo karo laivais, kurių Rusija po savo flagmano Maskva nuskandinimo ir pasitraukimo iš gyvačių salos dar pernai neturi tiek jau daug, neturi tiek efektyvių. Aišku, neturi tų pakankamai pajėgumų teoriškai užsmaugti Ukrainą, bet vėlgi čia yra žaidimas tada, tu turi priemonę, aš turiu kontrpriemonę. Ukrainiečiai tikėtina turi daugiau prieš laivinių raketų. Jie gali sulaukti naujos partijos harpūnų raketų, bet tada klausimas, kur tu jas montuosi, galbūt tu jas montuosi MiG-29, bet tada šitie naikintuvai yra reikalingi fronte arba reikalingi atremti Rusijos naikintuvo taką, saugoti Ukrainos oro erdvę kitam taške. Dabar tu juos skirsi, deleguosi nešti harpūnus, tai yra priešlaivinės raketos ir bandysi atakuoti rusų taikinius jūroje. Šitas žaidimas iki galo dar nėra aiškus, tikrai nėra viskas čionai nuspręsta, kad